kaip jautiesi atvykęs į rinktinę? Gerai, tikrai gerai, yra malonu grįžti, sportuoti ir malonu visus krepšininkus ir trenerius matyti vėl. Šiemet kaip niekada kokio gausus kandidatų būrys, kaip vertini pats savo galimybes ir apskritai, kaip esi fiziškai pasirengęs? Atrodo, fiziškai neblogai jaučiuosi, o vertinti galimybės dar anksti, dar pirmą dieną ir čia priklausys, ko, kaip aš pasirodysiu, aišku, bet ir ko treneriam reikia, kokią jie komandą mato ir dar tikrai ankstoka vertinti viską. Turėjai ne patį geriausią sezoną, kaip sakyk, fiziškai vėdėsi, ar skauda, ar ką nors, ar jau ne, tai, gali žinot, sportuoti? Kai daug sezonį nežaidėsi pailsėjęs, tai gali būti į naudą. Bet, o, tarkim, tas fizinės problemas, kurios buvo kamausi? Fizinės problemas jau man, nuo naujų metų nebebuvo jokių fizinių problemų, tai tikrai aš nesijaučiu, kad grįžtų po traumą, kažko aš jau buvau pilnai sveikas prieš naujos metus. Tiesiog tai buvo trenerio sprendimas nebeleisti žaisti, taip? Ir koks tai, sakyk, jausmas, ko gero nelabai kas įsivaizduoja, kaip jaučiasi krepšininkas liktai, kuris galėtų žaisti, bet kurio neleidžia į aikštę. Ne, tai nebesu jaunas, esu buvęs visokiuose klubuose ir paprasčiausiai bandai prisitaikyti, jei treneris mato kažką kitaip, turi savo strategiją, nelabai ką gali padaryti ir turi stengtis ir kažką bandyti, bet čia jau trenerio sprendimas. Aš jaučiau, kad aš viską padariau iš savo pusės. Kokie tavo planai ateinančiam sezonui, po čempionato? Kol kas dar nieko konkretaus nėra. Tai. Ar pats gerai jautiesi, būdamas, sakykim, be kontrakto rinktinės stovykloje, nes kiti krepšininkai norėtų jau kažką turėti ant rankų kažkaip popierį? Ne, viskas normaliai, aš nelabai pergyvenu. Dar laiko labai daug. O kada, manai, paaiškės tavo situacija? Nežinau, bet aš nelabai skubu ir bus matyti. Tikrai sunku pasakyti kažką dar. O prioritetas bus geresniam klubui su galimybė žaisti Eurolygoje, ar galimybė daugiau pačiam pažaisti, galbūt šiek tiek aukštesniam klubui? Nenorėtų vis tiek, aišku, žaisti po aukštesniam lygį.